Dakarą prisimenu kaip didžiausią savo gyvenimo nuotykį, didžiausią kovą su savimi, techniką, dykumą, sako žurnalistas Valdas Valiukevičius, pristatydamas dar spaustuvės dažais kvepiančią knygą Dakaro kariai. Tame Dakare, sako, yra visokių bacilų virusų ir susirgau tą ligą, kaip ir daugelis, reiškia, tai po to su Lekavičium kažkaip tai pabendravom ir nutarėm, kad važiuoti sykiu, tai tada vieni metai, kiti metai važiavimo, po to, aišku, žurnalistinį darbą tebe dirbu nuo to laiko, visą laiką palydžiu dakariečius, sutinku dakariečius, įdomu, kaip ten kas vyksta, kaip kas tobulėja tie dalykai, na ir kilo mintis, kad vis dėlto sudėti viską į vieną vietą, padaryti ne tai, kad enciklopedija, bet kažką tai apibendrinti, kad būtų skaičiai, faktai, rezultatai lietuvių pasiekti pavardės, kurie dalyvavo. Ir štai su leidyklos Ta Republika pagalba šiemet mes sėdom ir padarėm tą darbą. Tai galima pasakyti, kad knyga gimė arba per pusmetį, arba per 18 metų. Bus ir taip teisingai. Valdas Valiukevičius Dakarą pažino ir kaip žurnalistas, ir kaip maratono dalyvis. Tad, kaip pats sako, knyga – tai išgyventos patirtys, pojūčiai, mintys ir paskutinių metų Dakaro ralio apžvalga. Knyga susidaro iš trijų dalių – tai yra Afrika, Amerika ir pokalbė. Afrikoje yra daugiau emocijų, nes buvau pats dalyvis, o Amerikoje yra daugiau faktų ir yra daugiau nuotraukų. Afrikos dalyje gal mažiau nuotraukų, kadangi aš buvau vienintelis fotografas. Tai ir tos nuotraukos ne pačios geriausios kokybės palyginus su šiandieniniais fotografais, aš tai man pasislėpti. Ir paskutinė dalis yra pokalbė, tai yra interviu su Dakaro dalyviais, su įvairiais Dakaro dalyviais, pilotais, šturmanais, mechanikais ir žurnalistais apie tai, ką jie jaučia, ką jie mato, kaip ten kas vyksta ir taip toliau. Knygos Dakaro kariai pristatyme dalyvavęs buvęs Valiukevičiaus bendražygis, ekipažo pilotas Arūnas Lekavičius sako, kad įspūdžiai iš šio maratono lieka visam gyvenimui ir pats prisimena jį kaip įveiktą didžiulį iššūkį. Didelis iššūkis fizinė prasme, didelis iššūkis labai psichologinė prasme, nenuspėjami nuotykiai kasdien. Nu ir užsibrieštas siekia tikslo siekimas. Pasak Valdo Valiukevičiaus, ši knyga gali būti labai gera dovana kiekvienam vyrui ar damai, kurie kraujyje turi bent lašelį benzino. Tai knyga apie iššūkius ir tikrai pradės suprasti vyrišką psichologiją, žada autorius. Joje atsakymai, kodėl vyrai ten lekia, pamiršta viską pasaulyje ir pasineria į mėnesį kančios.